senas žmogų išnaudot. Ai. Nu ką. Prisirišęs miškerių visokių. Varysim vėl. Į vanšo žvejoti. Šį kartą oras bus žiauriai geras, šilta. Pabandysim gal ir naktinę tokį piškį. Gal didysis starkis išėjus pagauti. Nu, bus įdomu. Motorgai 2000. Kada? Starkiuks. Šitas nors gumų pralėžė. Normalus starkiukai, pažiūrėjau. Bet kad nesipriešina niekoje. Nu, kažkus su neaktyvus, sakau visai. Nu. Uodegą pervarė. Uodegą pervarė iš kartų. Atrodo gerai. Sakiau, kad pražydinsiu ir... Na tai gerai, kad pamokinu. Mokinkim, mokinkim. Vilks. Ateik čia, o šis piktas žiūrėkit. Kamerą jungi. Ant didesnės gumos? Nu, ten tos. Bet ten didelis. Aš to meškerį čia 8-5. Nu, jo. Žiūrėjau, pareinu. Nedidelis čia. Nu. Šprotėjęs visai. Pažiūrėk į galvą, sėgis. Nu, sakiau, tai trišai. Patraukiu meškerį. Nu, čia vapšė šūk. Čia didelis urodėjas. Bet tai pažiūrėk, kokio gumo. Nu. Pokumdėj. Sako, rytą garantuotai, kur aš ant tų didžiųjų gumų jaučiau tuos tokius tinkt. Tai tie jie daužė, tas didelės gumas. Galvoju, kas čia per zarazą pokumdėj. Aš galvojau, kad gal kliūm. Nu, nu. Kokia uodega, žinai, saks, arba į galvą. Jis ten galvoju irgi kabliukų nebuvo. Tokios gumus, tokį starkiuką pagauti čia. Įdomi, įdomi. Ir tai da, taip žinau. Mamiškai, ne? Tai blecha, didelis simbolis čia rodo, jau šiek man. Kuris čia, kuo nekalba. Tu blėt. Bum, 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 taip, blė. Ne, ta, raudongalį. Ai, nu. Kiek jau tušių kibimų turėjau? O tie kibimai tokie nekonkretus. Reik dėti kablį pakeit. Jaučiu. Na, pažiūrėk. Nes jie huėlinė jau biškė, ne? Mano kabliai visi tašiai. Žvynas. Žinai čia žvynas. Ko žinai? Didelis. Starki. Gražu žvynas. Ne mažiuko. Nu, spaudė. Bet kabės. Matai taip, dun, dun, dun. Bet tai kažkaip nepataikė.
Kažkoks ne snaiperis. Biški toks. O, gera. Graipštą reiks. Kas čia toks žiūrim? Gerai kamerą jungiasi. O čia bus kadras dabar, kai iššokinai. Dar kartą iššok. Simsis ranką? Ui, kad duoda. Kad duoda, žinai. Į kadrą šitą. Žiūrėk, jis skaniai gumo prasirija. A ne? Sargiai. Jau visi gai. Į tą žemę pavadėlę, kaip užraityt. Nu, nu. Nu, tai jau žaidžiu čia. Eik tu su... O, čia bus gerų kadrų. Pikta, nu ką? Parodik, kad žaidam. Žiūrėk, kiek randu. Aha. Graži lyda putė. Turi žirklės? Tas, žirklės. Turiu. Kam? O ten tokios gumos. Nu, pažiūrėk, va. Nu, toks tarkius. Normaliai. Normalus. Metods. Эх, ты наш. Ну, гражданин. Ну, то, правда, его не... Не такие, как с маленьким. Боже, весь гума его меду ты посиму. А не? Medutis. Ko stipriai nekalba, jop šiek man. Ne. Graipštą. Visą medutį. Gal negera, bet joblina tai gerai. Kur tu man eini čia po? Lydekūts! O, atskabino maladėts. Oi, tu maladėts esi. Tumbukai? Kas? Ramuniukai. Šoris. Žiūrėk, raudono gumo kalą. Nu. Kurios tointi? Eik tu, na, viso. Šariokas. Neboks, ne? Šariokas. O, kapurto, žia. Kapurto galvo. Pontas. O, Jėzus, Marija, ką joblino. Į tave žiūrėt. Išskaitinį šariuką. Jau, išskaitinis.
Bet pažiūrėkit. Va. O kuris nori, kuris nori tas įkalo. Aišku, ne tas, ne tas dydis, kur gaudėm tada kažkada. Bet, bet. Ta guma su drošė iki galo, nes jau jai batai. O susijungi. Aš? Nežinau. Nemačiau. Starkiokas. Išspaudė žia. Išspaudė. Tu dėl toks įpiktas. Vis dėlto yra starkiai. Tokios gumos, tai. O šitas jau norėjo valgyti. Vargis? Antras iš dviejų, žinai. Ką? Po kavą didelį būmą lapom. Gerą spalvą užsidėjai. Tikslinga. Pradėkite, kai nori varyti. Nedidelis, bet. Geras neigi. O, žiūrėk, kaip frapa, kaip būdžiai pasiėmės.
kartą jau kirto. Rimtas. Man besileidžianti kalę, kaip tu sakai, tą gylį. Bet piktai, tai bum, tuktai, ne taip kaip nuo ryto, kai. Jo, įdomu čia. Ar suaktyvėjai, ar... Pats. Bet kaip jie, nu kur va kalt? Gerai kalt. Buvom. Gerai kalt. Įkaliai? Ne. Svarbu kalt, Ramūnai. Čia Nijolė? Astarikis. Reiks greipšti. Ką? Ne? Ne? Na, nežinau, kas šiai. Kažkaip nejuodė man šiai. Tiesiai parengžiai. Nu, storki oka, žiūrėk, oka. Skaitinis jau fotkinamas. Frap? Frapa, ne? Kodėl tu galvoji, kad čia lėdys? O. Iš pradžių, tai žinai, tu... Paim taip, gražiai. Nu, pirmas vakarinis. Vau, fotkį reikia padaryti. Man rodos, aš timsiu iš tavęs tą gumą. Netoks didelis, ne? Ne. Jau tik į kabiną užsi. Aš gali ribūrą, vienas įžinau. Ne, ant šonų žiūrėk. Šiaip nemažas. Nemažas, ant šonų. Nemažas. Nelydys? Ne, starkins jau. Tu pažiūrėk, zupkus ką išdarinėjai. O. O. Davins. Čia irgi. Nu, labai gerai. Da, vieną metimą saugumą ir keisiu kitokį. Kas šiandien? Turkins. Deka. Eik. Kokį smūgį kalę. Tu gerai, gal ir lydekos ateiš. O ne. Man, kadra. Vos, vos, žiūrėk, užsikabinai vupytę. Taigi. Matai, aš pradėjau sukti in smeigį. Ant mepsų. Žiūrėk, neblogas liktas. Gražu. Normaliai. Nu, ant mepsą dar nesugavęs, gaudęs tarkiu. Nu. Geras. Nieks nebandė. Šerys. Sakau, kad čia šeriai ateina.
Да, короче. Садись. Būtų varžybos, tai jau graipštą imtum iš karto, ne? Pažiūrėk. Guma žiūrėk, kuriuos yra. Tokia spalva įdomi jau čia. O, pirmas. O, jos čia tokius pavienius įrodė. O, koks pirmas išėrys. Atves, mama. Ne. Frapas. Gražiai įsikabins. Nu. Šaunuolė. Nu. Ir ne tu plaukis čia. Tai yra atsigal žmogus. Žmogus. Nesupranta čia, kas įvyko. Nu. Kas tau buvo? Ne, supratau. Targa, oja. Tokai nijolio ekspertas. Nu. Tad reikia žvakę daryti. Darės. Aha. Ne, nedarė. Nedarė, nusileis, nebešys. Šitą kar stovėjo čia. A ne. Ką? Viską gali būti. Nu, daryk žvakę. Nu. Ava. Nu, kanda. Na, kaip man. Nu, tai jeigu kas parašyk. Nu, gerai. Nu. A, aišku, gerai. Davai, iki. Nu, davai. Ten irgi žvėjo ant. Ant. Žiūrėk, randė šeriu įkimbai. Nu, bet čia nors būrius, paru būrių. Nu. Bet per didelį būrių. Šūdikė. O, Блядь, когда уже так было. Ой, как сколько смоги дали. Смоги дали, да? Aktyvus jie reiškis. Tik reikia rast. A ne. Daužo, ne. Man ryja tą gumą iš karto. Visą gumą ryja. Bet pas tavi, pasivy jie sėgė, pasivy. Iš kur žinai, kad čia gėdris gaudo su vietoj. Čia mato sustodavo kartus, ane? Daug kas sustodavo. Visą gumariją. Žiais, chujovas. Kas? Nieko. Nelo. Ten tai žvejoja irgi, ant tai matau. Kita pusė reikia pamėginti, nes tai nežinoma, chvoto nemeta. Pasitaikėtų gerų ešerių. A ne? Nu, čia gaudai, gaudai, gali kaudai, žinai. Nežinos čia. Ką?
Gražus. Nebėra. Nukanda? Ką? Nijolė? Iš kur ta čia? Bet žiūrėkai, matai frapas kaip kava, ne? Ui. Ui. Čia lydėt, draugelė. Nemanau. Manau. Tai pasižiūrėk, kaip atsirpi tai vėl. Gražiai įsikabina, žiūrėk. Įsikabink. Ne, įsikabinsi. Žiūrėk, toks pievaskas atrodo kaip... Nu. Į tą galvą purtą... Nu, atrodo kaip šeriokas. Šeriokas. Taip. Labai gražiai įsikabins. Zupko. Čia šešeris, tas lydekos šešeris gal išgainio. Gera? Ne? Nu, turėtų būti didesnė nei kažkai to. Ui, ko pikta. Ой, Рейвес. Вот пик тумса, не? Ты Рейвес, тип как карабинс. Мати? А. Kokia geltona, prieš? Nu jo, čia visas tokias geltonas. Vestinuks. Tu su to kateliu kainėti, neįsikabinti. O, bes to vietu. Ką? Visi toks kartas ir ledekos ir viskas skimna. A ne? Inkarą neužsigaudysi tu ten? Mes neįmeti inkarą. Jeigu ką? Picelį erzinu, taip nepatinė. Neįdomu. Man baisu kaip palinkęs, blėt. Nes tas kurka... Kažko metro su virš palkus. Padėtų draugui, blėt, ne. Reiks? Reiks. Okay. Ai, ne. Labai pikta. Bet ir jis, ai, nu. Karabins irgi per vykus. Bet kokia piktus aš? Piktus, aš čia piktus labai. Ką? Tu esi, kur žvakė dar porą išmės. Ne, aš noriu, kad spjautų gumą man. Tai jau neįspėjau. Tu įdėsiu čia metalinį pavadėjimą. Širų nepaklausiu. Širų nepaklausiu. Oi. Gerai, vyriokai. Nežvyna jau. Įkalė to didžiojo, kur man neužkyba. Don? Nu, iš ten užmėtė ir įsegė. Ne, matai, tu ašarą įkalė. Tipo dabar toms trauk. Dabar trauk, nieka toms nepadaro. Šaka, šeši kyvų. Eim kaip šonai vis. Kai tu ar palauktų, jin da pakils, da jin pradės eit į dugną. Kaip tas didelis, žinai, jin šonai. Į dugną dais. Su grafit lyderiu mano gauda. Gali pirkti grafit lyderiu, žinok, Linai. Kaip sakai? Gali pirkti grafit lyderiu, va, pariam. Bet gersi ešerys, pasižiūrėk. Ir jūs matai, iš kur? Už nugaros peleką, didelį ešerį. Oi. Nu geriau iš... O, atsikabina. Normaliai. Kaip tu jauties taip? Kaip su špeleko? Domukai, tau